Nes jo žaliava nemažai kainuoja, jo pririnkti gana sunku yra. Ir žodžiu, žmonės, žinau žmonių, kurie domisi, va, kaip dirbtinai jį auginti, kad dideliais plotais jisai augtų. Nebetoks bus tikriausiai vaistingas. O nuo ko jis vaistas? Nu, ko gero šiaip jau. Čia nuo virškinimo dėl kepenų sutrikimų. Kiek žino iš ryto, po košės. Kuris? Bet čia spėjau. Paplaiškis va šitai, jo. Visa tas kartu paprastai tinka skrandžiai. Kaip sakykim, čia lapio be galio šaknis užpulta degtinė yra labai didelis vaistas. Degtinė tu tai gerą dalyką. Neužpilta. Ir neužpilta, nieko teisingai.